Treneriai, sveikiname su pergale, jūsų komentaras apie rungtynės. Žinojome, kad bus sunkios rungtynės, žinojome, kad minėje bus kaip sužeistas žvėris, kuris sunkiai renka taškus ir dar plus porą dienų prieš sužinojom, kad žaisim ant natūralios žolės, tai ir buvo aišku, kad šiandien komanda laimės ta, kuri labiau norės ir prieš rungtynės akcentavom, kad viską gali nulemti antri kamuliai ir mes sukovojom dėl tų antrų kamulių, mes daugiau jų atkovojom ir tas visas žaidimas tai pasisuko į mūsų naudai. Treneri, pirmoji pusė, atrodo, daugiau žaidė minyje pirmų numerių, ar nustebino tai jūs? Ne, mes ir neplanavom žaisti pirmų numerių, kontroliuoti kamulį, nes ir vaikinam sakiau, ant žolės bus labai sunku tą kamulį įžaisti, bus daug broko, tai be rizikos, mes visada ginamės, sakykime, daugiau antrų numerių ir laukiam savų šansų. Susigražinot pranašumą 31 rungtynių minutę, kaip pavyko jį išlaikyti iki pat mačio pabaigos? Svarbiausia ir buvo išlaikyti, su vaikinam sakėm, jeigu pirmausiam išlaikyti, tiesiog koncentraciją, neprasileisti kvailų kamulių už nugarų, į tarpus išlaikyti koncentraciją, o ant tokios aikštės čia nieko neišsuksi. Mėtis tos aukštus, svarbiausia, antrą kamulį pasiimti ir viskas bus gerai. Rungtynės po ilgą laiko su žiūrovais, nemažai ir jūsų fanų atvyko. Kaip smagu ir kiek skiriasi tas žaidimas, kai yra fanai tribūnas? Labai smagu, net nestikėjau iš tikrųjų, kad iš Plungės tiek daug žmonių atvažiuos, buvo palaikymas. Visai kita atmosfera ir matys patys žaidėjai, kai girdė, kai žiūrovai šaukė, kad daugiau įdeda tos energijos į dvikovas, daugiau noro parodo, nenori nusileisti, kad žiūrovai žiūri, kad po to nepeiktų, kaip sakom. Ir pabaigai, treneri, Enrique Devensas, du jo įvarčiai, kur jūs šitą žvėrį suradot? Su slapti kanalai, galim pasakyti taip. Nu, turim, sako, pasisekė, turim individualiai stiprų žaidėją, kuris gali išspręsti. Mes realiai tokį žaidėją ieškojom. Mes žinom, kad galim žaisti, bet mes pernai antrojo lygo jautėm, kad mums trūksta to, kaip sakant, įvarčių mašinas. Ir mes jis atvažiavo, puikiai pasirodė peržiūroje ir viskas yra tvarkoje. Mes už jį labai džiaugiamės, jis muša įvarčius. Tai kiekime taip ir toliau. Ačiū, treneriu.